Nes jeigu jie matė, kaip ta buvo prievarta naudojama jau prieš vaiką ir vėl ją leidžia dar kartą naudoti, tai man atrodo absurdas. Po tokio teismo sprendimo antstolė Sonata Vaicekauskienė Venskienei to jau pat įteikė dar vieną patvarkymą, kad mergaitė motinai turi būti perduota vėliausiai iki kito ketvirtadienio. Antstolė pateikė ir ultimatumą, nedelsiant mergaitę atvežti į Kauno policiją, kur ji ir būtų perduota motinai. Šiandienai teikus patvarkymą, vykdymo veiksmai, jie prasidėjo jau. Ir laikinoji globėja yra įspėta apie tai, kad nuo šio momento, tada, kada yra įteiktas jai patvarkymas dėl teismo sprendimo vykdymo, bet kuriuo metu gali būti priverstinai paimamas vaikas iš jos gyvenamosios vietos. Bandom, gal trečias kartas nemeluos? Nes iš tikrųjų tai bandoma vėlgi atsižvelgiant į psichologų, psichiatrų rekomendacijas, bandoma šitai daryti, kad išsemti visas galimybes, kad paskui visuomenė vėlgi mūsų nekaltintų, kad mes brutaliai, žvėriškai padarėme, sužalojome mergaitę. Kaip jūs suprantat gerą valią, tai išstumti pro duris, taip? Atvežti pati, kad pati Venskienė... Verkiančią mergaitę, kaip jūs, aš nesuprantu, ką jūs klausėt. Kaip jūs galvojat, ar tai įmanoma? Tai neįmanoma. Šis sprendimas iš tikrųjų neįmanoma įvykdyti, nes mergaitė ir parašė laišką mamai, kad nenori, ir klykė, ir verkė. Tai kaip jūs patartumėt Venskieniai? Aš jūsų klausiu. Ką darytumėt jūs Venskieniais vietoj? Geruoju, kad pedofilai nepasiduos. Tikrai nepasiduos. Ir prie šių namų, aš skaitau, reikia surengti 2/13. Jeigu Lietuvos žmonės čia atlaikys, tai atlaikys. Jeigu neatlaikys, tai mergaitė bus pagrupta, išvežta, toliau galbūt ir nužudyta. Tai ne daiktas. Mes visi esam ne daiktai, prieš kuriuos galima pasakyti, kad patrauksim baudžiamojo tokų minimą, administracinį. Nei vienas iš čia esančių žmonių niekada nepasakė, kad mes naudosim kažkokią tai jėgą. Nei vienas neišreiškė, ta prasme, smurto bangos. Atvirkščiai, visų kitų pareigūnų atvykimas čia sukelia didesnį prievartos išreiškimą negu pačių žmonių buvimas čia. Patvarkymą Venskienei įteikusi antstolė Sonata Vaicekauskienė perspėjo. Jeigu priverstinio perdavimo metu globėja ar jos giminaičiai trukdys, jų elgesys gali būti traktuojamas kaip prievarta vaikui. Tokiu atveju pareigūnai turės teisę imtis atitinkamų veiksmų. Kada bus įgyvendinamas teismo sprendimas perduoti mergaitę motinai, vis dar neaišku. Pasak antstolės, jau parengtas mergaitės perėmimo priemonių planas. Jis derinamas tarp institucijų.